seara. No, tu ai drept. Slidu pasidarė šakės. Thank you.
pažinsim. Prieš pasą važiuot, žinai? Jo, jo, aš palauksiu biškį, pažiūrėsiu kaip.
nieko trasoj nebėra. Aš ką turiu paskui ką važiuot? Paskui kurį aš važiavau, jį ištempę? Tai jisai turi, būtų gaila, jeigu kas nors įpistų, ne? Ei, nu. Jis visai ar kai važiuojama? Biškį langą karštą. Pasiim taškę. Nu, kodėl? Thank you.
avem, dar... Ne abătăm gata? Važiuoju iš paskos, tai reikia.
terminus. Paskui ką važinėt visiškai nuo bordo. Ratą pametė. O jo ratas čia guli. Da?